Penktoje vietoje Donatas Tarolis auklėja galimai būsimą Barcelonos puolimo lyderį. Kol kas jis Žalgirio žvaigždė, bet varžovo autoritetas panevežėčio neslegė. Kevinui Pangosui apie tokius vizitus į baudos aikštelę pusfinalyje vėliau reikėjo galvoti rimčiau. Ir čia Davisas bloka. Rolio stogelis Pangosui. Ir kamuolys dar atitenka Lietkabeliui. Gal nuim mažybinę priesaką, paliekam stogą tik vietoj stogelio. Op. Ne pat geriausias Pangoso sprendimas, veržtis po krepšių. Ketvirtoje vietoje Simas Galdikas stabdomas tokioje situacijoje, kurioje dažniausiai varžovai jau susitaiko su taškais. Martynas Echodas blokuoja Galdiko metimą taip, kad kamuolys jo rankos taip ir nepaliko. Nokauto dar tas scenarijus pačioje rungtynių pradžioje. Čia Galdikas gauna bloką. Echodo blokas. Labai aukštai kyla Echodas. Na taip, Rimas Kurtinaitis atrodo visiškai pasitikė Martynu Echodu dvikovose vienas prieš vieną prieš Simą Galiką ir dabar dar vienas parodytis pasitikėjimo momentas. Trečioje vietoje Laimono Kisieliaus pasvarstymai. Va čia taip ramiai savo iš pokrepšio ir įmesiu. Vis dėlto, metant per Roką Giedraitį, ramiai dar niekam nepavyko. Dviejų puolėjų susitikime Lietuvos ryto atleto pergalė. Įspūdingas blokas buvo dabar prie Vilniaus Lietuvos ryto krepšio. Laimonas Kisielius sustabdytas tuo metu, kai atrodė, kad jau viskas ataka beveik baigta. Štai čia dar kartą tas epizodas. Ta pati pusfinalio serija ir vėl grįžtame į Klaipėdą. Čia Brendanas Filcas jau buvo sugalvojęs, kaip atrodys efektingiausias atkrintamųjų dėjimas, tačiau Martynas Echodas kelią užstojo ne dėl vaizdo. Remiasi pavieniais veiksmais Filcas. Ojojojojoj, ką čia bandė išdarinėti Brendanas Filcas. Filcas sumis bandė grūsti kamuolį į krepšį. Dar viena rezultatyvi Neptūno ataka. Ir skirtumas tik vienas taškelis. Tikriausiai atsimenate Lorenzo Williamso bloką Laurinui Biručiai, kurį vėliau išrinkome gražiausių ketvirtfinalyje. Štai gražiausių pusfinalio stogų tampa blokas pačiam Williamsui, o jį išrašo Žalgirio monstras Brendanas Deivisas. Nežinia, ko tikėjosi Lietkabelio gynėjas, bet labai aišku, ko tokiose situacijose reikia tikėtis iš Deiviso. Kaip bebūtų, panevėžiečiai turi pozicinę ataką, reikia dešinę ranką dabar Lorenzo atakuo, ten buvo tolimoji nuo Brendano Deiviso. Antrą kartą pučiamas yra Williamso metimas. Yra visokių blokų, šitas yra demoralizuojantis tikrai, dėl to, kad greitesnis žaidėjas jaučiasi visiškai ramiai pabėgęs nuo aukštesnio savo varžovui.